Gerą frazę, kurią naudoju iki šiol, nepasakyti ne už kitą žmogų. Ir man atrodo, šitą frazę aš tiek esu ją ir naudojus, ir darbai iki dabar naudojam, nes mes visi susikuriam tokių savo galvojimų. Dėl ko, pavyzdžiui, ar ne, mes nenorim nes tai nepatogu, nes tam žmogui čia kaip čia pasirodys, kaip čia ką jis čia pasakys, tai tikrai sakys, netrašys. Ir tu jau tą scenarijų susikūrei, galvoji, kol dar net neįvyko niekas, žinai. Yeah. Tai apie pažintis apskritai, kai manęs klausiam, tai kaip vat, tu sužinoji tą ir tą. Mes gu pažintis, aš ieškau žmonių, kurie tai daro. Aš tiesiog pradėjau. Neturėjau šiokių ten strategijų labai kažkokių, bet tu pradedi ir tas pirmas sunkiausias būna prieimas, bet lengviau. Nu tikrai lengviau po to pasidaro po vieno, antro karto, trečio, tu supranti, kad nieko čia baisaus, nieks per galvą neduos, nu blogiausiai ten truputį atstumą gal palaikys, bet nieko, ta prasme, nieko baisaus neatsitinka ir tikrai garantas, kad jeigu nemėgsi, tai tikrai jau nebūsi, ta prasme, ten kažkokiam rate, o jeigu pabandysi, tai bent jau būsi, ta prasme, ramus širdybus, kad pabandžiau.